Labas vakaras, mėdėjai žiūrovai, su jumis laida Cikava ir aš jos vedėja Apolionija Zizirskienį. Na, o mūsų studijoje šiandien visiems gerai pažįstamas svečias Aivaras Vyšniauskas. Sveiki. Labą dieną. Nežmoniškai, Aivarai, smagu matyti jūs čia pas mūsų studijoje. Ir kai sužinojau, kad jau pas mūsų svečiuose būsit, tiesiog paskaičiavau, kiek mes laiko pažįstami jau. Tai kai emigravau aš į Dzūkiją prieš kokią... Nu, žmonės tiek negyvena, kokiais 86 metais. Ir susipažinom dar tais laikais, ten Simno apylinkė buvo. Ir dar ten, ir man teko pašmyžuot vis kelį, viską. Kaip tie prisiminimai malonus, tokie tiesiog smagu prisimintų aš tiesius. Nors ir dabar visai puikiai gyvenom ir puikiai atrodom. Ačiū. Aš čia pasigūglinau visko, tiesiog tokio klausimų prisirašiau begalę, vat biografiją pasidomėjau. Esate inžinierius mechanikas, dirbęs įvairiuose kolūkiuose, tuometinė apskrities viršininko administracijoje, vadovavęs draudimo kompanijai, paskutiniu metu globos namams Spengla ir dar kaip ir rajono meras buvo, ten tais laikais kaip ten vadinosi tos pareigos? Rajono tarybos pirmininkas. Tai čia, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę, tai čia pirma valdžia buvo? Taip, Apolonija, 90-95 metai pirma atkurtos nepriklausomos Lietuvos rajono taryba. Ir jai man teko garbė vadovauti. Na, tai jau kaip ir kaip dabar jau kaip merų pareigos paskui pasidarė. Na, o dabar, kaip žinau, bibliotekos direktorius. Kodėl bibliotekos? Na, turbūt taip gyvenimas susiklosto. Papasakosiu, va, Apolonija pasakoja, kada mes buvom pažįstami, Simne. Jauni, gražūs. Tai vyresnės kartos žmonės, tai turbūt tą žino, o jaunesniems papasakosiu, visą laiką buvo sovietmečių vadinamųjų blatas. Tai aš Simne turėjau prieimą prie knygyno. Ir visos naujosios knygos, kai tik atvykdavo į Simną, po vieną egzempliorių atitekdavo man. Ir aš sukaupiau per tą laikotarpį tikrai nemažą asmeninę bibliotekėlę. Namuose turiu atskirą kambarį su lentynom padarytą. Ir dabar žiūriu, kad gyvenimas taip suvedė, kad į antrąją gyvenimo pusę man tenka irgi didelė atsakomybė ir garbė vadovauti Alytaus rajono viešąjį biblioteką. Na, kiek žinau, ten daugiausiai moteriškių pilna, o ar dar be jūsų ten vyrų, koks tačkurys, ten ar dar kas nors yra, ar jau grinai moteriškas kolektyvas? Na, man irgi vėl gyvenime sekasi, kai, kadangi man visą laiką tenka vadovauti moteriškam kolektyvui. Tai nėra blogai, kaip jis sako, sunkios sąlygos, ten pieno tau priklauso nemokamai, ar dar ką nors. Ačiū, jeigu jau moteriškam korektyve, tai ir pienas priklauso, kalcio viskai daugiau ten. O pas man iš 58 žmonių yra 5 vyrai, o visos kitos nuostabios moteriai. Ai, tai ne visai ten, kaip ta dalis ten bažnyčioje vadinasi, bobinčius, dar ir vyrinčiaus yra šiek tiek. Yra. O tai dabar tie, dar vyrukai tie 5, tai ką jie ten irgi prie knygų, ar šiaip prie ūkio? Du, kaip tu sakėjai, pečkuriai, vienas ūkio skyriaus vedėjas, vienas bibliotekininkas ir vienas direktorius. Nu tai, šauni kompanija, sėkmės jūsų visai gražiai kompanijai linkim. Aš čia tokią citatą, tokio pasirašiau, Francis Bekonas toks yra buvęs, jau nu, amžinatilis, jau gaila, kad neklasiokas mano, yra parašęs. Cituoju. Yra knygų, kurios tik paragautinos. Yra tokių, kurias geriausia praryti ir tik nedaugelį sukramtyti ir suvirškinti. Na dabar prie to knygų lovio, kaip ir esat, kokias knygas ragaujat, virškinat ir sukramtat? Na, šitas rašytojas neblogai pasakė apie knygas. Šiaip jau, aš knygas pats tai turiu bjaurę madaryju. Jeigu jau atsisėdau, tai aš turiu ją skaityti ir dar kartą skaityti. Aišku, skaitimo kokybė nukenčia. Ai, kaip įsitraukiu oro, taip jau ir kol neperskaičiau, negaliu padėti, ne? Taip, kaip tas ežiukas ėjo mišku, pamiršo kvėpuoti ir numirė. Tai aš taip lygiai irgi kaip skaitovas, tai skaitau iki pabaigos. Nu, bet dar gyvas dar taip jau. Na, stengiuosi. O šiandien dienai tai be abejonės, kad knygos daugiau istorinio pobūdžio. Aišku, nevengiu ir humoristinių
knygų, kadangi, kaip be pasakysiu, jumoras arba humoras, kaip mes sakom, yra gyvenimo druska ir iš to semiesi, nes bendraujant su žmonėm, o bendrauju tikrai daug, tai jis labai reikalingas. Nu, be abejo, čia aš irgi nesėdėčiau, kad tau jumorų nemėgčiau. Anas įkaiškinomis, kaip teisingai pasakyti, ar jumoras ar humoras. O visi žodžiai pasirodo tinkami. Jeigu ten su kokiais anglai išnikysi, tai reikia sakyti humoras, o su mūsiškiais jumoras praeina. Tai va, aš tik dabar pagalvojau apie knygas. O net pavydą suimikai, va tik daug knygų perskaitęs viską. Aš tai tris knygas perskaičiau. Viena buvo, pirmutinė mano knyga buvo Abicėlį. Paskiau buvo šita antra knyga. Ir buvo dar viena žalės viršelis. Tai daug, tai Apolonija, aš tau pasakysiu komplimentą. Tu labai neįsilavinęs žmogus. Nu, jau trys knygos tai daug. Va, mano Jonas tik tai dvi knygas perskaitė, vyras mano Jonas, čia žmonės žino. Jisai dar anais čiais perskaitė šitą Aną Kareniną ir Mumu. Ir tai dabar da, neatsimena, kurioj Gerasimas šunį po traukiniu pakišo, neatsimena jis. Nes pagal statistiką yra paskaičiuota, kad jeigu tu per metus nepaskaitai ne mažiau kaip 7 knygų, tu negali savęs laikyti išsilavinusiu žmogumi. Šiaip tai aš kiek suprantu, tas žodis išsilavinimas, tai kai ugnikalnis lavą išpila, išsilavina. Panašiai. Ar kažkas panašaus. Panašaus. O vat, knygos nuo tų anučiesų, jau kai buvom jauni ir gražus, gerokai pabrangusios, yra ir labai brangių knygų. Va, tiesiog įdomu, pati brangiausia knyga bibliotekoje kokia? Na, tu čia uždavėjai man per daug sunkų klausimą. Bet aš manau, kad apie 80, 90, iki 100 eurų yra tokių knygų, kurios iš tikrųjų yra brangios. Bet šiaip tai vidurkis dabar knygų nuo 20 iki 30 eurų. A, tai va, sukiojasi. Taip. Tai pas jūs ten visokių ir vaikiškų knygučių, ir jaunam, ir mažam, ir dideliam, ir pabuvusiam. Taip, ir vaikų skyrius yra atskirai, ir istorinės knygos, ir dokumentikai, ir archyvai, kurie yra, ir taip. Žiūrovom noriu pasakyti, mūsų biblioteka yra labai platus tinklas, 32 filialai per rajoną. 32 filialai. Nu, tai dabargi neseniai čia tas filialas, kur čia jisai, palaukit, aš to jį susižiūrėsiu. Vaisaudžiuose atidarytas naujas visai filialas. Taip. Kada visur ten trumpina, mažina, tatus karpo ten ir po pusę ir po 0,25. Pykšt, tik tai Vaisaudžiuose biblioteka nauja. Kaip čia buvo dabar? Na, čia... Čia jūsų nuopelnas, ar kas nors dar pasistengi? Čia jau buvo strateginiuose rajono savivaldybės tarybos planuose ir tik tais suderinus su Vaisaudžių bendruomenė, kuri nuošidžiai padėjo tam tą dalyką. Mes gavom tenais, kad ir nedidelį, 40 apie kvadratų kambarėlį ir operatyviai įrengėm biblioteką, pastatėm kompiuterius. Ir... Nu, tai prabangiai, kad ir, kaip ten sako, kad ir ankštai, bet draugiškai ir meiliai tenais viskas. Tik... Svarbu va žmonėm jau bus kur nuėti ir ne tik knygų, ir kompiuterių. Taip. Na, o dabar žiūrėkit, man ciekauna baisiausiai knygos knygom ir kai kas ir prognozuoja, kad knygos rašytinės knygos išėjęs iš mados. Nes ką dabar, aš šmaukštį įsijungiau internetą, knygą paėmę pasiskaičiau, kiek čia teisybės šitame pasakyme. Na, aš turiu atskirą nuomonę. Internetinė erdvė skaitimas yra labai gerai. Šiandien šiuolaikinės technologijos mes mobiliakose visą pasaulį turim ir kompiuterį jo labiau. Bet esu, nu bent aš tvirtai įstikinęs, kad knygos, nu, normalios, realios knygos, niekas nepakeis. Įsivaizduoji, Vaidai. Čia aš apie kitą pagalvojau. Apolionė. Mano vardas Apolionė. Dabar Apolionė. Apolionė. Niekas nepakeis tos knygos puslapių šiurenimo ir tos naujos knygos išleistos kvapo. Kada uostai kvapo? Teko pauostyti tas tris knygas, tikrai pauostiu. O dabar, tai ten Vaisaudžiuose nedidukė tą bibliotekėlį. O kaip pas jūs sakė, ten tų skyrių kažkokių yra, tai kokie ten tie skyriai? Vat kitas tik atbėgsiu kokios knygos, kad žinočiau ten, ko ieškoti ir kur eiti. Vaidai, šiaip jie... Nu, vėl Vaidai. Vėl Vaidai. Apolonija, šiaip jau, jeigu ateisi į biblioteką, tai iš karto ateik pas mane. Ir klaus pas mane, nes iš ko viską sužinosi, ne iš direktoriaus.
Gerai, žinosiu. Aš va tokį išposą atsiminiau. Vyrukas vienas ateina į biblioteką, sako, ar biblioteka, ar biblioteka į biblioteką. A, nu, suprasit. Žodžiu, ateina į biblioteką, vyrukas, ir sako, norėčiau knygos vyras moterų valdovas. O bibliotekininkai sako, va, ai, ten palei sieną prie lango yra fantastikos skyrius. Rasi. Tai va, na, esate ir pirmo Alytaus seniūnaitis. Tai dar papildomos pareigos ir didžiulė atsakomybė, nes kaip, nu, seniūnaičiai iš valdžios arčiausiai žmonių gyvena. Kokios ten pas jūs pirmajame Alytuje problemos? Ar džiaugsmai gal kokie yra? Na, viskas kartu. Gyvenimas ne vien tik džiaugsmas, jame yra ir liūdėsio, ir problemų, nes jei nebūtų problemų, tai vargu ar pastebėtum tuos gerus dalykus, bet aš dabar pirmą kartą irgi tiesiogiai išrinktas esu Alyčio seniūnaitijos seniūnaičiu. Tos pareigos yra visuomeninės, žmonės pagal galimybės kreipiasi, ką gali tą padedi, judini, aš kaip judinu visus tos dalykus, tai pirmiausia sportinį gyvenimą, organizuojam futbolo vaikų, suaugusių varžybas. Sprendžiam tokius klausimus, neperseniausiai kreipėmės mes du seniūnaičiai pirmojo Alytaus dėl apklausos gyventojų, dėl mūsų aerodromo ateities. Nes kyla tam visokių spekuliacijų, visa kita. Vis dėlto reikia atsiklaust gyventojų. Man tai su aerodromu tokiu prisiminimu dabar va kaip tik iškilo. Kažkada aerodrome buvo šventė. Nu tai pagal scenarijų sako, davaitė Zizirskį nenumetam su parašiutu iš lėktuvų. Nu, tai iš pradžių galvojau, nu, tai ką, su grabke susisieksiu apačioj sijoną, kad jau taip jau visam gražumė neįsiskleiščiau. Bet paskiau kažkaip nepasirašiau, bijau aš to aukščio tenais. Man dar tas pavadinimas Alyčio seniūnyje ir pirmo Alytaus ir dar ten dvi seniūnaitijos. Seniūnaitijos. Man tas Alytis tai asocijuojasi, su jaunyste irgi buvo toks Alytis. Nu, žmonės žino, apie ką čia šneku. Apie karžygį. Ko gero. Nu, po to Alyčio būdavo visi karžygiai pasida. Taip, taip. Oi, svidelė. Nu, tai dabar va, kiek šnekėjom, visokiais viršininkais esat dirbęs. Ir dideliais, ir mažesniais. O dabar bibliotekos direktoriaus alga. Ar užtenka iš algos pragyventi direktoriaus? Na, jeigu pasakysiu, kad užtenka, tai pasakysiu neteisybę. Jei pasakysiu, kad mažai, tai vėl bus. Tai per vidurį toksai viduriukas. Gyvent gali, darbą turi ir stengiasi jį atlikti kaip galima geriau. Nes aš nu, kodėl ciekavinuosi apie tuos atlyginimus ir šiaip, kur žmogus dirba, nes man rūpinu, ką išnešt galima. Nu, jaugiai kraujai iš tų laikų dar, nu, bet iš bibliotekos, tai nekaži ką prisineši. Nu, makulatūros kokios nurašytų, kokių. Apolonija net ir makulatūros nelabai įsineši, nes knygas, jeigu įsineši, tai nepriima, reikia viršelius nuplėšti. Tai čia dar papildomos tos visos sąlygos, sąlygos kaip ten poveikiai papildomai. Tai va. Na, šiaip tai noriu su žiūrovais ir kartu su jumis pasidžiaugti, esam bendraamžiai viską, bet kai sužinau, kad mes bendraamžiai, nu, netaiktelėjau. Aš kai pasidažau, tai gražiai atrodo. O vat pasižiūrės į patį, na, 46 su pusė daugiau neduosi. Kur ta paslaptis jaunystės? Gal, ar čia darbas neleidžia taip jau susianti, o gal kokia moteriškė jauna, kokia 26 metais jaunesnė žmona gal turit, nu, vat, va, pasitiekalinu. Kur čia paslaptis tos jaunystės? Apolonija, kas link žmonos, tai esu laimingai nutekėjęs vyriškis. Jau beveik 40 metų mes kartu. Su ta pačia. Su ta pačia. Su ta pačia. Tačiau jeigu atrodo šiek tiek keliais metais, kai tu čia mane pajauninai geriau, tai turbūt visą laiką sportavau, visą laiką šiek tiek prisilaikiau, o svarbiausia visą laiką dirbau tarp moterų. Tai visą laiką kaip vyras, visą laiką vaikščiai įtrauktų pilvu.
Nu, kad pasitempęs visą laiką. Ne tik ten savo gyslės pasitempęs, bet visas taip jau. Taip, o dar vienas momentas, tai aišku, jumoras ir pozityvas. Nu, taip jau jaučiasi. Na, aš dar į jūsų gyvenimą norėčiau tų jumoro pridėti šiek tiek daugiau ir noriu jums padovanoti kvietimą į renginį. Wow. Jisai bus visai čia jau neužilgo, balandžio 13 dieną, Alytaus kultūros ir komunikacijos centre bus didžiulinis, grandiozinis Dzūkijos viso regiono muzikantų sąskrydis. Tu būsi? Na, tai būtinai. Aš ir Marceliu, tai mes vesime tą visą renginį, ten ir drabužius demonstruosim vestuvinius, ir svečių turim iš Suvalkijos, ir iš Punsko atvažiuos. Na, žodžiu, tai ir gera humoro dozė bus. Tai prašau kvietimą dviem asmenim į mūsų renginuką, o ir visų žiūrovų laukiame Dzūkijos muzikantų sąskrydį. Dar kartelį ačiū už smagų bendravimą, tiek buvo laida, tuo ir baigsis. Iki pasimatymų. Iki malonaus.